Labas rytas. Rytinu, vat, žodžiu, sugalvau, tiesiog galvau, kad čia nufumavus ir kažkas tokio. Tai pagalvau, kad padarysiu dieną su manim. Visiškai jokių kažkokių išskirtinių planų nėra šiandien. Bet tiesiog pagalvau, kad why not nufumuot casual day in my life. Tiesiog eisiu mokyklą, po mokyklos kažką nuveiksiu, tiesiog. Galvoju, jeigu bus gražus oras, būčiau sudėlėčiau važiavus pasivažinėti, bet... Paprasme, lyja, vėjas milžiniškas, nu žodžiu, ne kažką oras, bet jo. Tai einu jau mokyklą, nu tiksliau iki autobuso einu. Šiandien šiaip lengva diena, nes 4 pamokos, nu 2 pirmų nėra ir 4 pamokos, tai biologija ir lietuvių. Ir tada jau namo galėsiu eiti. Tai visai easy day antradienis man būna. Tai jo šiandien antradienis gali sekti, per kiek laiko sumontuosiu. Čia Saulytė šiandien mokykloje, čia Viltė, man atrodo, per gimtadienį esat ją matę, tą video. Nežinau, ar kažkur daugiau matėt jo. Tai va, pavalgė mokyklos maistų. Lygo tušės lėkštis. Lygo tušės lėkštis, jo, gražiai. Ir jo, man liko 2 pamokos, tau daugiau. 4. Tai va. Jei. Gerą kavą, Lukrecija. Iš savo vaikino uždyką gavus. Neekspausinsiu. Mes einam ieškoti Venipak paštomato, nes reikia pratybas pasimt. Logiška, kodėl. Anyways, atkeliavus siunto žodžiu. Kai radom, kaip atsimtą siunto, ten tiesiog grinai ne paštomate, bet Eurokose buvo. Tai knygos.lt nesponsorinta, bet tiesiog išpakosiu prie jūsų. Pratybos, vau. Tai varau namo pagaliau. Kažkur 2:30 jau. Tai toks labai gražus oras. So, that's nice. Tai va, grįžau namo. Išpakosim tą knygos LT. Siuntinė, čia yra istorijos pratybos. Satisfying. Labai. Pridėjo dovanyčių knygas, tai kaip cute. Ir tada skirtų, ką dar pradėjo, kaip cute. Ir nu, tai ką pirkau. Istorijos pratybos. Cute, cute. Man patinka, kad kaip valgam, tai good įpakavimas, viskas iš kardono ir panašiai. Nežinau, ką aš dar veiksiu dabar. Noriu šiandien galvą įsiplauti, nes nebalkėjau, dar kažką pasimakinti gal reiktų. Įsiplau galvą, nusimaudžiau ir varysiu pasiryt savo pietų, nes visai išalkusiu visu. Nes pravaikščiau biškį su drauge, tai jau 3:30 kažkur. Tai jo, bet paskui parodysiu, ką darau su savo plaukais. Nieko ypatingo, bet sėk kažkaip. Žodžiu, dabar tiesiog paliksiu džiūti, kad... Nebūtų labai labai šlapi, pasirysiu pietus, kaip sakiau. Ir eisiu tiesiog pažiūrėti kokį YouTube'ą ar serialą, tiesiog biški lovai pakimarint pabūt, nes kartais norisi. Tarsime, ankie, cute!
Avietės. Jei. Čia aišku, jau nuvalgytas biški, bet... Bet nesvarbu. Jei. O, žiūrėkit, kas čia. Lebas grožiau. Lebas? Labai gražu solis, tik kačiukai. Čiukas čia. Sveikačiai, pradžiūlojau mano plaukai kažkiek, o taip pat čia jau kanda beveik susikas, nėra labai gerai, bet it is what it is. Aš juos išsitiesinsiu, tiksliau, išsidžiavinsiu ir tada išsitiesinsiu. Tai naudoju Dysoną, jakauju. Tai jo. Tiems, kurie sako, kad nori curly. Herstai, prašom, prašom, jėmkit. Tai jo, išsidžiavinu plaukus. Jų yra labai daug. Bet jo dabar išsitiesinsiu, nes obviously tokiais plaukais negalabai kažkur naisi. Naudoju savo tesintuvas, kuris yra su keratino, tai žodžiu netaip kenkia plaukam. Tai jo prasitiesinau ir kaip aš dabar tiesinu savo plaukus, tai... Matot, šiek tiek tokie užsilenkę galiukai, tai tiesiog visą plauką aš ištiesinu. Tarkim, paimsiu vieną sragelę. Tik tiesinu. Ir aš tą patį galiuką tiesiog užlenkiu. Ir tiesiog gaunasi į šoną toks įėjimus. Tai visai cute. O pačią pradžią. Tai skirting bangs. Aš vis lieku pačiai pabaigai, kai išsitiesinu visiškai plaukus. Sušukuoju į viršą. Ir tiesiog, jūs nematot, bet šitok lengdam užsuku. Ir karočiai tiesiog traukiu tos plaukus. Ir joje, tokia gaunasi užlengti. Jeigu nori didesnio efekto, tiesiog dar kartą tai padarau ar kažkas tokio, tai tiesiog pažaidžiu su tais plaukais. Tiesiog užsilenkia, kaip matot. Ir žiauriai nice, nežinau, man žiauriai patinka. Nes curtain bangs duoda žiauriai daug volum. Tiesiog, tipo, išsipučia tie plaukai ir taip cute atrodo, nežinau, man patinka žiauriai. Ir realiai viskas, ką tu turi padaryti su šitą šukuosiną, tiesiog pašukuoji taip plaukus. Ir done, you look like good. I like it so much, man žiauriai patinka. Šitie plaukai. Aš jau kai viską pasidarau, užsipuškiu Elvital purškiklę, čia tiesiog švelnesniems, žvilgantiems plaukams, ką būtų. Ir labai skaniai kvepia. Tai aš žinoma galiuku. Ir tada naudoju iš Avono tokį kaip serumą. Jis aliejaus pagrindu tokiu kaip. Man labai patinka jo kvapas ir tiesiog galiukams per visus plaukus irgi taip pat praeinu. Tiesiog irgi sveikesniems plaukams tiesiog. Ok, lėkiu apsitvarkyti ir nežinau, ką aš dar šiandien veiksiu, kokias pamokas pasidarysiu, arba gal su dviračiu šuoliuosiu, bet čia maža tikimybė, nes kinda sudingau. Tai jau, pasidarysiu, manau, pamokas. Tai vakare daugiau nieko daug nebefumavau, bet tiesiog pasidariau sultinukos rubytės, pasidariau kakavos, ramiai išgėriau ją, pasidariau savo jaukesnę
aplinką, užsidegiau žvakę ir tiesiog sėdau šiek tiek prie pamokų pasižiūrėti, ar yra kažkokių namų darbų, prasiverčiau, pasikartojau kažkiek rytojaus pamokas, taip ramiai tiesiog praleidau vakarą. Čia šiek tiek rodau savo piešinius, šitas ir šitas yra 18 metų, žodžiu cringe, bet tiesiog atsisėdau, norėjau į knygą paskaityti, bet nusprendžiau, kad papiešiu, tai šitie piešiniai jau yra naujesni. Anyways, jo, šiaip aš nei dailės nieko nemokau, tiesiog užsinorėjau papiešti.